Sveiki, brangūs klausytojai. Šiandien su jumis vėl sveikinamės laidoje Už balos, kur mes su JAF lietuvių advokatu Povilu Žumbačiu kalbamės apie Amerikos, pasaulio ir Europos politikos aktualijas. Sveiki, Povilai. Sveiks, Vytautai. Šį kartą vėl paliesime įvairias tiek geografiškai pasaulio vietas, tiek ir temas. Ir norisi pradėti nuo tolimiausio turbūt rytą taško, apie kurį kalbėsim, nuo Kinijos. Kinijoje, kaip žinia, valdo komunistų diktatūra ir šiuo metu vyksta tos valdančios partijos, čia partija vos ne iš didžiosios raidės šiuo atveju, suvažiavimas, kuriame priimami lempingi sprendimai turbūt ne kaip kituose suvažiavimuose ir turės ilgalaikių pasekmių tai, kas dabar sprendžiama šioje šalyje. Povilai, supažindinkit mus, kas ten sprendžiama ir kokios tos pasekmės? Pagrindinis sprendimas tam suvažiavimą, aišku, yra duoti dar 5 metus vadovui Či vadovauti Kinijai. Bet praktiškai tai jam yra duota visam gyvenimui teisę valdyti Kiniją, komunistų partiją. Ir jis tampa tarp tokių žmonių kaip Mao ir Stalinas. Ir gal Hitleris, kur turėjo galę visam gyvenimui valdyti kraštą. Tai čia yra pagrindinis dalykas. Bet už kulisę, kas dedas Kinijai, yra neramu. Vienas dalykas, kad aiškiai matos, kad Kinija ruošiasi karui. Kinijos kariuomenė dabar yra galingiausia pasaulyje. Jų laivynas yra žymiai didesnis, daleiskim, už Amerikos laivyną. Aviacija baigia pasivyti Amerikos ir gal jau yra pralenkusi. Kariuomenė yra 3 gubai didesnė negu Amerikos. Ir čia aiškiai pasakė, kad vienai par kitaip gražins Taivaną į Kiniją, nors Taivanas niekad nebuvo Kinijos. Jeigu reikės, tą darys su jėga, su karinė jėga. Dabar kas kita, kur daug mažiau gal pastebėta vakaruose, ypač Europoje, tai yra, kad Kinijos ekonomika smunka. Ir tam yra pora priežasčių, bent 3 priežastys. Vienas yra, kad buvo pačios Kinijos sukurtas virus ir Kinija labai drastiškai uždarė miestus, ten žuvo 1000 žmonių, badu ir panašiai, kur nieks nežino ir nieks neskaičiuoja. Ir dabar dar yra drastiškai tvarkoma žmonės, kurie susirgė, yra visi jų giminės yra užrakinami 30 dienų ar daugiau, kad pasveiktų. Ir tas aiškiai paveikia jų ekonomiką. Bet kitas mažiau matomas momentas yra, kad Kinija laikinai 10 metų ar kiek leido ekonomikai klestėti laisvai. Buvo beveik panašiai į kapitalistinį kraštą, toli gražu nepilna kapitalistinį, bet buvo daugiau laisvės. Ir kas gavosi? Kinija tapo 2 galingiausia ekonominė valstybė ir visi kalbėjo, kaip pralenks Ameriką. Ir dabar staiga paskutinius porą metų čia grįžta į komunistų centrinę valdžią. Ir visos kompanijos, praktiškai pagrindinės kompanijos, yra vienai par kitaip perėmimos komunistų partijos valdymo arba nurodymų paralyžiuoja ekonomiką. Ir ekonomika krenta dėl to, kad augti kapitalistiniu būdu būtina turėti laisvę. O Kinijai laisvė yra ribojama kiekvieną dieną. Mažiau ir mažiau žmonės turi laisvės ir tokioje atmosferoje negali egzistuoti laisva rinka. Ant tiek yra nusmukusi ekonomika, kad dabar prieš suvažiavimą Kinija net bijojo pranešti, kokie yra paskutinio ketvirčio ekonominiai rezultatai. Ir kas yra pavojinga, Vytautai, kad kai valdžia mato, kad ekonomija griūva ir išgyvenimo lygis grius, jie tada turi daugiau tendencijų eiti už ribų ir pradėti karus. Tai iš to taško
pasaulyje yra pavojinga, kadangi tas gali davesti iki trečio pasaulinio karo. Iš tikrųjų, apie laisvę, jūs čia susijęs su ekonomika ir norisi pažiūrėti atgal į pastaruosius porą metų. Kinija visi žinom turbūt, kas bent tiek domimis, ypatingai drastiškai taikė ribojimus COVID-o pandemijos laikotarpiu. Tie ribojimai buvo nepalyginsi turbūt su niekuo, kas vyko Europoje ar Amerikoje, nors ir ten perlenkimų baisų buvo. Bet kas dar svarbiau, jie, tą turbūt ne visi žino, Kinija turi tą masinio sėkimo ir socialinių kreditų sistemą. Vienas nuo kito neatsiejami. Socialinių, čia aš aiškinu, aišku, ne jums, o klausytojams, jeigu kurie nesusipažinę, socialinių kreditų sistema iš esmės reiškia, kad Kinijos gyventojų elgesys, ne nusikaltimai, o tiesiog kasdienis elgesys, vienoks ar kitoks, pasisakymai bendraujant privačiai, nesvarbu, viskas, ką pavyksta susekti, yra vertinama ir tam suteikiami taškai, po to tie taškai lemia, kokias galimybės turi kas gyventojai šalyje, pavyzdžiui, naudotis vienokiu ir kitokiu viešuoju transportu, eiti vienokius ar kitokius renginius, patalpas ir toliau. Nuo to neatsiejama yra sekimo sistema, nes ta sekimo sistema, kokia yra pritaikyta Kinijoje, būtent ir leidžia surinkti visą tą medžiagą apie detaliai apie kasdienį Kinijos gyvenimą. Ir dabar COVID-o kontekste jie visą tai pritaikė ir tam COVID-o sekimui. Ir žmonės yra karantinuojami, pavyzdžiui, tuo pagrindu, kad sekimo sistema parodė, kad tu prasilenkiai kažkur su žinoma infekuotu žmogum. Po to paaiškėjo, kad tas žmogus jau buvo infekuotas, buvo atsekti jo kontaktai, tu po to su juo prasilenkiai, tavo kontaktą irgi užfiksavo sekimo sistema ir tu sėdi 2 savaitės karantinę. Nebėra net kalbos apie tai, ar kažką atskleidi valstybė ar ne, valstybė viską apie tave žino. Ir sekami biometriniai duomenys, sekamas elgesys socialiniuose tinkluose, kas ir vakaruose be abejo yra, buvo įdomus dokumentinis filmas, nežinau, ar matėt Social Dilemma vadinasi. Socialiniuose tinkluose mūsų veiksmų sekimą, mūsų pomėgius, tada duomenų rinkimą apie tai ir mes po to pagal tai gaunam reklamas. Bet tai nėra atiduota valstybei ir tuo nesiremia visotios valstybės sankcijos. O Kinijoje yra. Tai aš taip tiesiog gal banaliai noriu apibendrinti, kad nėra jokios realesnės, konkretesnės distopijos šiuo metu pasaulyje turbūt Kinija. Nes net Šiaurės Korėja, kurioje režimas yra gal griežčiausias pasaulyje, neturi tokių galimybių taip kištis į žmonių gyvenimą, kaip dabar tas daroma Kinijoje. Šitą distopiją reikia stebėti ir žinoti, ko bijoti ir ko vengti, kaip aš tai matau. Ir kas yra labai liūdna, tai kad ta technika sekti žmonės praktiškai atėjo iš Amerikos. Iš Amerikos didžiųjų korporacijų, kurios padėjo Kinijai sukurti tokią sistemą, kur kiekvienas pasaulio diktatorius tik tai svajodavo turėti tokią sistemą. Šiandieną Wall Street Journal, kaip tik ryte, turėjo straipsnį apie vieną jauną vyruką 14 metų. Pasirodo, jis buvo susirgęs, sužinojo, kad serga COVID. Tuoj pat policija suraštavo 400 iš jo artimiausių kaimynų ir giminių ir uždarė 30 dienų į jų butus, užrakino juos. To neužteko. Susekė per tą seklių sistemą, Vytautai, susekė visur, kur tas vaikas vaikščiojo tą savaitę ar 2 savaitės prieš. Žinojo, daleiskim, kai jis nuėjo į sporto krautuvės pasižiūrėti batus. Policija atvažiavo ir uždarė visus klientus tą dieną. Ir kiekvieną pradėjo tikrinti ir jų giminės tikrinti, ar jie nėra užsikrėtę. Taip, kad dėl to vieno vaiko 1000 žmonių buvo išaukti policijos ir patikrinti ir daugelis buvo uždaryti. Ir pasirodo, kad nei vienas nesirgo, išskyrus tą vaiką. Bet susekė, kuris dalyvavo, kuris ėjo krautuvės, kuris ėjo į mokyklą, kuris ėjo pavalgyti ir visur ten nusintė policiją suraštuot žmonės uždaryti. Sakau, suraštuot, ką tas reiškia? Prievarta uždaro į kambarius ir neišleidžia 20-30 dienų. Tai yra gal blogiau negu areštas. Tai čia tik yra pavyzdys. O kitas, kas ta platesnė
temą, kas liečia tarptautinį spaudimą ir kaip pavojinga Kinija yra. Kinija, tarp kitko, dabar turi priešinasi prieš Ameriką ir kitus priešus, bet pamini, kad vienas iš pagrindinių priešų parodyti, kaip galim nubausti, yra Lietuva. Šiandieną irgi tas buvo paskelbta Wall Street Journal. Galit trumpai išsiplėsti apie Lietuvą, ar tai tiesiog buvo paminėta, ar daugiau? Detalių nebuvo paminėta, tik buvo paminėta tarp dviejų ar trijų svarbiausių Kinijos priešų. Lietuva buvo paminėta kaip viena iš tų, kur Kinija yra nutarusi nubausti. Supratau. Pereikim, manau, prie kitos Azijos diktatūros, savo prigimtimi labai kitokios, bet aišku, vis tiek diktatūros Irano. Irane po policijos prievartos, žiaurios prievartos prieš moterį, kuri galiausiai neleisti susipainioti, buvo nužudyta. Kilo dideli protestai ir kaip tie protestai vystosi, kaip jūs vertinat padėtį šioje šalyje? Dabar protestai vyksta ne tik tai dėl tų moterų, kurios pagaliau moterų teisių praktiškai yra, nėra. Jos priklauso vyrams. Jiems draudžiama vaikščioti gatvėm, nebent yra su vyrais ir nebent turi kokią nors rimtą priežastį, kodėl gatvėj vaikšto. Turi rengtis ir vaikšto, važinėja moralės policija, taip vadina jos. Priversti moraliai apsirengti kukliai ir veidus uždengti. Ir dabar moteris mato, kad čia yra šimtais metų atsilikusi nuo vakarų ir moteris nebesutinka ir nusiemas nuo veido tos rūbus, eina į gatvėm laisvos. Ir kas gaunasi? Irano religijos policija, jas muša, areštuoja, yra virš porą šimtų žmonių jau užmuštų policijos, bet tie protestai yra pagrindiniai, nėra tik tai dėl moterų teisės, yra bendrai prieš visą diktatūrą. Sukilo darbininkai po visą Iraną, šią savaitę sukilo, pavyzdžiui, kalėjimuose kalinimai žmonės ir ten juos žiauriai primušo ir toliau uždarė Irano religinę diktatūrą, kuri tarp kitko finansuoja terorizmą artimuose rytuose masiniai. Yra didžiausia valstybė, kuri turtinga valstybė praktiškai, kuri finansuoja tarptautinį terorizmą. Paskutinis pasirodymas jų tarptautinėje sferoje yra, kad jie parduoda ginklus Putinui, kur žudo ukrainiečius. Tas parodo du dalykus. Vienas dalykas, kad Iranas yra prieš vakarus ir visur prisidės prie terorizmo ir tarptautinio terorizmo. Antras dalykas yra parodo, kad Rusija, kuri vis giriasi, kad jie eksportuoja ginklus, pritruko ginklų ir turi importuoti iš tokių kaip Iranas. Čia yra dvigubas peilis yra. Iš tikrųjų, Iranas jokių simpatijų neturi šitam režimui ir tai paisėjomės ankstesnėse laidose, ko gero, kad Bidenas itin lengvai nusileidžia Iranui derybose dėl branduolinio ginklavimosi. Na, ten taip tiesmukai nevadina, bet iš esmės suprantam, kad Iranas vysto branduolinio ginklavimosi programą, o Bidenas atsisako griežtų reikalavimų šitai šaliai. Kokia dabar yra JAF laikysena Irano atžvilgiu, tiek protestų kontekste, tiek ir apskritai? Yra gaila, kad vakarai, ypač Europa, nekreipia dėmesį, kas dedasi, kaip žmonės bando sukilti prieš diktatūrą. Ir čia ne pirmas kartas, dabar jau yra trečias kartas per paskutinius 15 metų, kai žmonės bando sukilti ir juos labai skaudžiai, griežtai diktatūrą numalšina ir vakarai tyli. O kas liečia Bideno politiką,
Tai yra ne tik tai gėda, bet yra nuodėmė. Jis siūlo Iranui palengvinti, vadinamas, sankcijas, suvaržymus dėl to, kad jie laužė visas sutartis dėl atominių ginklų gaminimo ir panašiai. Jis siūlo paleisti virš maždaug trilijoną dolerių, kad ta diktatūra atsistotų vėl geriau ant kojų. Praeitą kartą, kai Obama tą padarė, tuos pinigus, kur paleido, Iranas naudojo finansuoti terorizmą. Dabar vėl Bidenas bando tą padaryti. Ir tas su kabutėse sutartis tik tai galiotų 2-3 metus ir po to Iranas turėtų teisę gaminti atominius ginklus. Čia yra nesąmonė. Yra ant tiek prasta kabutėse sutartis, kad Obama nepristatė Amerikos Seimui patvirtinti, Senatui. Ir aiškiai Bidenas nepristatytus Senatui patvirtinti tokios sutarties, kadangi žino, kad net demokratų, jo pačio partijos vadovaujamas Senatas jokių būdų nepatvirtintų tą sutartį. Bet Biden visais būdais maldauja Iraną, kad sutiktų naują sutarčiai. Iranas su Bidenu nesikalba. Bideną vienoj atstovauja kas? Rusija ir Kinija atstovauja Ameriką derybose su Iranu. Čia yra toks absurdas, kad negalėtum net paaiškinti. Iš tikrųjų paaiškinti ir negaliu, bet svarbu mokėti nesutarti ir aš čia noriu, atsiprašau už kosulį, noriu pabūti velnio advokatu. Žiūrėdamas į pastarųjų dešimtmečių musulmoniškų šalių bandymus demokratizuotis ir atsisakyti savo taip pat siaubingų diktatorių Libijoje ir kitose šalyse, sakyčiau, kad visur baigėsi tik blogiau. Šiaurės Afrikoje ir Timuosiuose rytuose ne vienoje šalyje. Ar nemanot, kad kuo toliau nueina protestai iki revoliucijų arabų šalyse, tuo blogesnis po to būna sekantis režimas? Nenorėčiau sutikti, Vytautai. Taip, kai dažnai mūsų nuomonės skiriasi, bet būdų mokam pasikalbėti, aš tikiu. Pietų Afrika ir Libija negali lyginti su kad dedasi Irane. Libijoje gal būtų geriau žmonės gyvenę, jeigu Amerika nebūtų kišusi tuo metu. Kai nuvertė Kadafį, tuo metu užsienio reikalų ministrė, sekretorė mūsų Hillary Clinton bandė pertvarkyti tenais iš šalies, nes žmonės nutarė, kaip elgtis, bet buvo įtaka iš vakarų. Panašiai buvo ir Pietų Afrikoje. Aišku, panašiai būtų panašumų ir Irane, bet aš manyčiau, kad blogiau negalėtų būti. Ir aš manyčiau, kad vis tiek, tiek kaip Lietuvoje ir kituose kraštuose, argumentai buvo prieš Lietuvą, daleisim, kai Lietuva bandė paskelbti nepriklausomybę, Amerikos kairieji intelektualai sakė, kad negalima, kadangi bus betvarkė. Sakė, kad Sovietų sąjunga bus kelmuota. Truncated Sovietų sąjunga nebus naudinga pasauliui. Bus 15 sistemų, 15 žmonių, kurie nežinos, kaip save valdyti. Ir už kulisę mūsų kairieji buvo prieš Lietuvos nepriklausomybę. Kodėl? Nenorėjo, kad žmonės pasisakytų, kaip valdyti. Tai aš siūlyčiau palyginti Lietuvą ir kas bando padaryti Irane žmonės, kad gauti balsą, valdyti, kaip jie norėtų. Tai nereiškia, kad ten bus demokratija, nereiškia, kad bus vakarietiška demokratija. Bet blogiau, aš manyčiau, negali būti. Paminėjot Sovietų sąjungą, bet iš tikrųjų jos teisių perėmė visom prasmėmis yra Rusija ir nori krypti galiausiai būtent į Rusiją ir tai, kas vyksta ten dabar. Mes matom tam tikrą eigą tos tėvadalinės mobilizacijos ir mes matom tolesnę eskalaciją turbūt karo, nes visai nesenai Putinas paskelbė apie karo padėties įvedimą bent jau tose aneksuotose respublikose.
Kaip jūs vertinat šituos veiksmus ir apskritai pastarojo meto Putino žingsnį? Aš nematyčiau, kad žiniasklaidė tą dalyką iškeltų. Atsiminkit, kad Putinas sakė, kad nėra karo. Ukrainoje nėra karas, ten yra tik tai vietinė problema. O staiga jis paskelbė karo padėtį. Aiškiai tas rodo, kad Putinas pralaimi karą ir imasi paskutinių drastiškų priemonių. Iššaukė į kariuomenę 300 tūkstančių ir atrodo, kad 100 tūkstančių pabėgo. Tie 200 tūkstančių, kur buvo priversti važiuoti kovoti į Ukrainą, visais būdais bando išsisukti. Pasirodo net apsuptuose vietose, kur dabar Bukta yra geriausia rusų kariuomenė, kareiviai bėga į ligoninės ir prašo gauti liudimus, kad galėtų grįžti į Rusiją kaip ligoniai. Aiškiai yra panika kariuomenės tarpe. Ir galėtų būti geriau, jeigu vakarai būtų laiku davę ginklus ukrainiečiam. Bet kad ir tom sąlygom, kad yra žymiai didesnė kariuomenė Rusijos, ukrainiečiai parodo, ką reiškia, kai žmonės kovoja už savo kraštą. Ir aiškiai matosi dabar, kad bent šiuo metu ukrainiečiai laimi karą. Ir Putinas turi problemų namie, aiškiai dabar pradeda darytis jo karas nepopuliarus Rusijoje, kadangi žmonės pamatė, kad jų vaikai, vyrai, žmonos, vyrai, broliai, tėvai yra pavojai, kad jie turės važiuoti kariauti į Ukrainą ir tikriausiai nebegrįžti. Staiga rusai pradeda suprasti, kad čia yra Putino karas, kuris yra jiems nenaudingas. Ir aš manau, kad tas su laiku daugiau ir daugiau matysis Rusijoje, kur yra Putinas jau turi apsaugoti Maskvą, jis bijo demonstracijų, jis bijo savo žmonių, jis užsidaro į save. Irgi tas yra pavojinga, kai diktatorius, ir jis yra diktatorius, kai diktatorius mato, kad jam nebėra išeities, tai kaip sužeistas gyvulys paskutinį momentą puola, kadangi mato, nebėra išeities. Dabartinė situacija Lietuvoje pavojinga sakyti tokius žodžius, kaip karo situacija atrodo nevienareikšmiška, bet man nevienareikšmiška ne ta prasme, kad būtų neaišku, kas teisus ar ką reikia palaikyti, šiuo požiūriu viskas absoliučiai aišku. Neaišku yra, kaip toliau klostysis. Kodėl taip sakau? Dabartinė mobilizacija, gal net pradėti reiktų nuo anksčiau. Karą šiuo metu Ukraina vienareikšmiškai laimi. Ji buvo puolama šalis, ji apsigynė, ji dabar atsiminėja teritorijas. Taip, kaip vyksta dabar, yra absoliutus pralaimėjimas Rusijai. Mobilizacija buvo faktinis to pripažinimas. Mobilizacija, nors vyksta su visais tais eksesais, apie kuriuos jūs pasakojat, daugybė žmonių bėga, slapstosi, vengia, daro ką gali. Bet turbūt ne vienas neturim abejonių surinks Rusiją tuos 100 000 žmonių ir Ukrainai reikės su tais 100 000 susitvarkyti. Ukrainos politikų pozicija, kai jie sako, siųstit daugiau, mums nerūpi, mes bet ką nugalėsim. Na ir aš suprantu karių moralės kėlimą ir pasitikėjimo vakaruose poreikį, bet tai yra braviūriška tokia pozicija ir kiek girdžiu, patys kariai taip nesijaučia. Jie vienareikšmiškai pasiryžia kovoti iki galo ir kovos, bet jie supranta, kad jeigu tu atsiunti 10 kartų daugiau priešo karių negu yra čia, tai tavo bendražydžiai žus. Ir šita situacija tikrai bus sunki, daug pareikalausinti iš Ukrainos ir aš nebejoju, kad ukrainiečiai tas visas aukas, kurių karas pareikalaus ir atiduos. Taip pat galo, klausimas yra, kiek aukų dar atiduos vakarai. Todėl taip sakau, todėl, kad šita masė, kurią dabar siunčia Rusija, reikalauja, kad vakarai pakeltų dar bent laipteliu aukštyn savo pagalbą. Priešas pastiprėjo, pavadinkim taip, tegu jis blogai ginkluotas, tegu neparuoštas, bet jis vis tiek jo daugiau. Pagalbos irgi turi būti dabar daugiau ir rimtesnės. Bet pasiryžimas tam yra koks. Kontekste aš čia aišku turiu galvoje Makrono tą pasisakymą apie tai, kad jeigu bus šauta branduolinių ginklų į Ukrainą,
tai Prancūzijos interesų netitinka kištis ir Prancūzija tikrai branduliniu neatsakytų. Taip ir gal niekas nesitikėjo, kad jinai būtinai taip padarys, bet faktas politinės komunikacijos prasme NATO šalies prezidentui tą pasakyti, tai priverstam iš tikrųjų, yra na, didelė klaida ir toks dovana Rusijai, sakyčiau. Kaip jums atrodo, pirmiausia, ar sutinkat, kad dabar vakarai turi dar pasitempti ir daugiau daryti, jeigu mes norim, kad Ukraina iš tikrųjų laimėtų? Tai antra, ar taip ir bus? Pirmas atsakymas yra taip, antras nežinau. Taip, reikia Ukrainai daugiau paramos, nepažadų. Tai reiškia, Amerika dabar sakė, jo, jiem reikia gintis nuo tų Irano ginklų, nuo drones ir kitų raketų. Ir tuo atsiūsim, truks maždaug 18 mėnesių. O ką Putinas dabar daro? Daro panašiai, kai Hitleris pamatė, kai jis negali pulti Anglijos, ką jis darė? Jis bombardavo Londoną iš keršto. Ir dabar Putinas tą patį daro, bombarduoja visokiais būdais, bando pakenkti, žudyti civilius žmonės, kurie ramiai gyvena, bando gyventi Ukrainos gilumoj. Čia yra desperatiškas ėjimas. Dabar, ar grįžtant prie tavo temos, ar vakarai padės, aš bijau, kad žiemą, kai Vokietijoje ir kituose kraštuose žmonės negalės apšildyti savo butus, jiem neberūpės Ukraina, kiek jiem rūpės, kad jų butai būtų apšildyti. Ir aš manau, kad bus blogiau su pagalba Ukrainai. Kitas dalykas yra mažiausiai tai yra prisideda prie Ukrainos didžiausias vakarų Europos kraštas, būtent Vokietija. Jie denorai duoda pagalbą, bet paduoda labai mažai palyginus, kiek jie galėtų ir net kiek jie yra pažadėję. Tai daugiausiai duoda paramą Amerika. Europa toli gražu atsilieka ir aš bijau, kad šią žiemą, jeigu bus šalta žiema, Europa nusisuks nuo Ukrainos. Bent Putinas to tikisi. Šitoje vietoje tiktų klausti apie tai, ko galima tikėtis iš Amerikos rinkimų. Ar rinkimai gali paveikti tiek demokratus, tiek respublikonus, nežinau, čia žiūrėkit jūs, atsitraukimo nuo Ukrainos reikalų tema. Kitaip sakant, ar rinkimai negali būti veiksniu, kuris verstų labiau susitelkti vidaus politiką ir mažiau leisti pinigų Ukrainai? Aš spėčiau, kad ne. Aš spėčiau, kad kas liečia paramą Ukrainai, nepasikeis politika, nesvarbu, kas laimės rinkimus. Dabar visi tikis, kad Amerikos kongresą bent atstovų rūmus perims respublikonai. Ir tas yra labai svarbu, kadangi nuo atstovų rūmų priklauso Amerikos biudžeto ir išlaidos. Bet upas respublikonų tarpe yra gana panašus į demokratų tarpą, kas liečia pagalbą Ukrainai. Tai aš nemanau, ką pasikeistų. Gal atrodys, kad per daug lendu į tą pačią vietą, bet Lietuvoje, kodėl tą darau? Lietuvoje vakar nuskambėjo turbūt per visą žiniasklaidą vieno respublikonų politiko, ir kaip tyčia pamiršau pavardę, bet strateguojančio tapti respublikonų daugumos lyderių atstovų rūmose, jeigu jie tą daugumą suprato, pasisakymas, kad Ukrainai nebus rašomas tuščias čekis ir pagalba negali būti begalinė. Man tai yra labai abstrakti frazė ir pati savaime nesakanti, kad mažinsim paramą, bet Lietuvoje buvo taip pateikta. Kaip yra iš tikro, turint galvoje, kad žiniasklaida dažnai iškreipia nerespublikonų naudai? Vytautai, pasisakymų yra respublikonų partijoje, yra sparnas, libertarian sparnas, kuris yra prieš pagalbą Ukrainai. Ne dėl to, kad jie yra prieš Ukrainą, bet jie yra prieš visus užsieniečius. Jeigu reikėtų Europai pagalbos, ta dalis respublikonų partijos būtų prieš. Tai yra nemaža dalis, gal yra ketvirtis arba mažiau.
Dabar, kas jeigu pasisako vienas ar kitas atstovas, tai reikia atsiminti, kad yra 200 tokių atstovų. Ir opinijų yra kiek tik nori, ir tada žiniasklaida paima pasisakymus, kad atitiktų žiniasklaidos tuo momentu interesams, ar jie nori iškelti respublikonus prieš publiką arba atvirkščiai. Tai aš, jeigu pasisako vienas ar kitas politikas, aš rimtai tą dalyką nežiūrėčiau. Jo yra senatė, daleiskim, vienas senatorius respublikonas, kuris yra 100% prieš pagalbą Ukrainos, bet jis yra vienas iš 50. Ir žiniasklaida labai mėgsta cituoti vieną, kuris yra prieš. Tai vien tik tokių pasisakymų negalim daryti sprendimų. Bendrai aš manau, kad visas biudžetas respublikonų rankose būtų griežčiau prižiūrimas, bet tai nereiškia, kad nutrauktų pagalbą Ukrainai. Ačiū Povilai už paaiškinimą. Mūsų pusvalandį sukako ir aš manau, šitoje vietoje galim sustoti. Neišvengiamai ateis JAF rinkimai ir mes juos aptarinėsim arba prieš, arba po. O tuo tarpu tariam sudėjau klausytojams ir sudėjau jums, Povilai. Iki Vytautai.